kada įvyko jūsų kaip operos solistės didysis proveržis į pasaulinę sceną? Atidainavau Ebuliariją Verdi, Kabalė atsistojo, prieš tai su kiekvienu dirbusi ir pasakė: "We have a diva, a wonderful voice." Tai reiškia viską. Tu skrendi su verslo klase, tu esi tarp geriausių atlikėjų, tu turi geriausią honorarą, tu su vienintelė lietuvė dainavusi, su ją pagrindinius vaidmenis visame pasaulyje. Dabar pasakysiu totaliai skandalingą dalyką. Tai buvo labai įtakingas žmogus, kuris priejas labai konkrečiai pasiūlė. Jeigu tu nori laimėti konkursą, tai einam šiandien vakarieniaut. Ir tai buvo sekso maniakas. Jisai spręsdavo ir patvirtindavo balso kategoriją, žinai iš ko? Iš orgazmo. Kokio tipo orgazmo turėdavo dainininkė, tarkim, ar tai būdavo klitorinis orgazmas, ar tai būdavo vaginalinis, tavo akis plečiasi labai gerai. Tai aš manau, kad čia yra bomba.